neliko nieko, tik tai godos. Tenai skambėjo dalgiai šieną pjaudami, į raudenėlį sausdamos dainavo, o kai užtraukė broliai alų pildami, net pro dalgiai langelėmis liūliavo. Aš pasiilgau seno kiemo medžių, dainų jaunystės sklindančių iš sodo, harmonikos garsai ten vėrė skradžiai. Neliko nieko, tik tai godos. Harmonikos garsai ten vėrė skradžiai. Neliko nieko, tik tai godos. Paskui sukrisdavom po mėlynų gandų, ruginę gėrėme sveikato mylimųjų. Aš toks buvau ten savas, ten buvau žmogum, dar nežinojau, kad neliks namų. Tenai skambėjo dalgiai šieną pjaudami, į raudenėlį sausdamos dainavo, o kai užtraukė broliai alų pildami, net pro dalgiai langelėmis liūliavo. Aš pasiilgau seno kiemo vėjo, lietaus lašelio krintančio į delną. Jaunystės dienos ėjo ir nuėjo, o aš skubu, kaip riedulys nuo kalno. Jaunystės dienos ėjo ir nuėjo, o aš skubu, kaip riedulys nuo kalno. Iki savaitėlė pristato. Šį savaitgalį pirštinėms, šalikams ir šlepetėms net 40% nuolaida, o gyvūnų ėdalų ir priežiūros priemonėms net 30% nuolaida. Pasiūlymų ieškokite parduotuvėse iki ir iki cento. Iki. Mes visi mylim maistą. Mes galime, mes mokame, mes kuriame. Lietuvos nacionalinis radijas ir televizija ir naujienų portalas Delfi pristato nacionalinę kosmoso misiją. Pirmasis lietuviškas palydovas Lituanica Sat-1. Linkėjimai visiems lietuviams visame pasaulyje. Gruodžio 15-ąją kartu atverskime naują puslapį Lietuvos istorijoje. Projekto globoja Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Projekto organizatorius Vilniaus universitetas. Peršalote? Jaučiatės prastai? Vaistinė Kamelija padės. Visose Kamelijos vaistinėse galite pasimatuoti temperatūrą be kontakčių termometru, o preparatams nuo peršalimo čia ypač mažos kainos. Jei karščiuojate, Daleron Cold Peace. Jei sloguojate, Otriduo ir Otrivin Mentol. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Kamelija. Mažų kainų vaistinė. Buvo man visai blogai. Krizė prasidėjo, netekau darbo. Vyras išvažiavo airę, paliko mane su vaiku. Bet pagalvojau, nereikia nuleisti rankų. Pasimokiau kulinarijos, baigiau finansų ir psichologijos kursus. Dabar štai, turiu nuosavą verslą. Paragaukit mano bandelių, labai skanios. Mokytis niekada nevėlu. Kodėl viena sąskaita? Turiu 2 butus, todėl man patinka kontroliuoti savo išlaidas. Visi mokesčiai surašyti vienoje vietoje, vienu metu, jokios betvarkės. Užtenka užmesti akį į aiškius paslaugos viena sąskaita grafikus ir aš jau žinau, kokioms paslaugoms aš išleidžiu daugiausia. Dabar galiu pradėti taupyti, nes žinau kam ir kiek moku.
O tu? Viena sąskaita. Patogus mokėjimas už paslaugas. Man patinka juoktis ir juokauti, tačiau pradėjusi nešioti protezus nustojau tai daryti, kad protezai nepajudėtų. Korega, jis užtikrina patikimą protezų fiksaciją iki 12 valandų. Dabar aš pastoviai naudoju kremą Korega, šypsausi drąsiai ir džiaugiuosi gyvenimu. Kasdien tavo kraujo reikia daugiau nei 200 ligonių. Kartais mes mąstome, kaip nuversti kalnus, ką čia palikti po savęs. Viskas čia pat. Tiesiog tapkite kraujo donoru ir jums bus atlyginta. Tapk neatlygintinų kraujo donorų. Ginkoprim yra unikali standartizuoto ginkmedžio lapų ekstrakto ir magnio kombinacija. Ginkmedžio ekstraktas padeda palaikyti atmintį, koncentraciją bei kraujo apytaką. Taip pat mažiau šąla rankos ir kojos. Pirmą kartą užsirašysite, tačiau antrą kartą prisiminsite. Ginkoprim. Ieškokite vaistinėse. Programą remia 20-ąjį gimtadienį švenčianti Yamaha muzikos mokykla. Jau 20 metų kartu. LRT televizijos laidą Gustavo enciklopedija žiūrėkite kiekvieną sekmadienį 10 val. Ryto. Jūs patirsite mūsų supančio pasaulio pažinimo džiaugsmą ir gausite didelę porciją malonių emocijų, kurios tarsi gyvybės eliksyras gydo nuo liūdesio, nerimo, depresijos ir visų kitų ligų. Pinigų kartoje visi atsakymai į labai svarbius klausimus, kaip taupyti pensijai. Jeigu aš numirsiu greičiau ir šiuo atveju būsiu pralošęs. Ir 101 patarimas, kaip pasiruošti efektyviai apsipirkti, neišeinant iš namų. Ateinam vieno, o išeinam visai su kitu produktu. Pinigų karta. Antradienį 21:30. Projektą pristato verslumą skatinantis SEB bankas. Sėkmingo verslo pamatas tik 100 eurų. Jeigu pirmąjį aš turėjau pastabų, tai šitą. Man atrodo labai gerai. Tai galėtų būti chrestomatinis pavyzdys, kad iš tikrųjų Lietuva gali. Negazdink. Kad vadovėlė apie jūs rašys, nebijokit. Lietuva gali. Trečiadienį per LRT televiziją. Knygų kalėdos kviečia Lietuvos kaimų ir miestelių bibliotekas pripildyti naujų knygų. 300-osioms Kristijono Donelaičio gimimo metinėms skirtame renginyje su prezidente Dalia Grybauskaite įžiebkime Kalėdų eglutę. Penktadienį 16 val. Tiesiogiai iš prezidentūros per LRT televiziją. Alfonsas Stravinskas, gyvenantis Tračiūnų kaime Druskininkų savivaldybėje, 80 metų jubiliejaus proga sveikina 3 dukros – Laimutė, Snaiguolė, Renutė. Sūnus Vytas, anūkai Inga, Skirmantė, Mantas, Tomas, Rasa, Julija, Solveiga, Eglė, Roberta ir Mindaugas. Proanūkiai Vytautukas, Augustukas ir Emilytė. Išaušo rytas jubiliejaus. Greit saulė atrakins vartus ir visos gėlės spalvą lieja, kad jis išliktų nuostabus, kad laimė žėrinti šaltiniai pasiektų džiaugsmo upelius, kad rasos, tyros, krištolinės bučiuotų žiedlapių švelnius, o jie prie skruosto prisiglaudę, pajutę virpesį širdies, viliotų žengt į erą naują, kur gėrio upės įsilies, kur praeitis giliai nuskendus negrįž pro tiltus užmaršties, džiaugsminga šypsena ant veido ir rankos sveikinti sities. Tegu tavieji jubiliejai žiedais pavasariu praskrieja. Ar prisimeni vasarą žalią, pilną pievą laukinių gėlių ir takelį per pievas numintą nuo mano lig tavo namų. Parašyk man laiškelį, bet jisai paukšteliu aplastos, o lyvuką įdėti šetelį, atminimą mūsų meilės pirmos. Parašyk man laiškelį,
Tenka dienoms nuobodžios ir pilkos, naktimis aš užmigt negaliu. Ir kažko man širdelėje ilgu, kaip karštai aš tave dar myliu. Parašyk man laiškelį, te jisai paukšteliu atplasnos. O į voką įdėk į žiedelį, atminimą mūsų meilės pirmos. Parašyk man laiškelį, te jisai paukšteliu atplasnos. O į voką įdėk į žiedelį, atminimą mūsų meilės pirmos. Naktimis vėjas rūbauja blaškos, skausmo ašaros krinta lašais. Tirpsta mano žvakytėje vaškas, o tu laiško vis man nerašai. Parašyk man laiškelį, te jisai paukšteliu atplasnos. O į voką įdėk į žiedelį, atminimą mūsų meilės pirmos. Parašyk man laiškelį, te jisai paukšteliu atplasnos. O į voką įdėk į žiedelį, atminimą mūsų meilės pirmos. Atminimą mūsų meilės pirmos. Atminimą mūsų meilės pirmos. Nijolę Oną Giedrienę, gyvenančią Kuktiškių miestelėje Utenos rajone, 70 metų jubiliejaus proga sveikina vyras, duktė Edita su šeima, sūnus Gintaras su šeima. Kiek daug jėgos, švelnumo ir gerumo sutelpa tavo širdį, kiek daug gerų darbų nudirbo tavo rankos, kiek daug naktų skaičiavo tavo mintis ir dėjavo tik viena tavo širdis. Te būna tavo vardas, tavo darbas šventas, te būna tavo dienos ilgos ir džiaugsmingos, o laikas te kartoja nepalūžti, nepavargti ir gyvent.